Sveiki, šis video labiau skirtas mamytėms, kurios augina mažus vaikus. Dažniausiai mamytės perka mobilią auklę. Jos kainuoja dažniausiai 50, 100, 150, 200 pinigų ir panašiai. Tačiau mobilią auklę reikia pastoviai stebėti vieną akim arba klausyti vieną ausim. Tai nėra labai patogu, nes negalim susikaupti savo namų darbams, namų veiklai. Galbūt norite išeiti ramiai savo į balkoną ar į šiltnamį ar į lauką tiesiog. O mobili auklė galbūt jau ir nebeturi signalo su kamera. Čia Wi-Fi ne kamera, pastovaus maitinimo jungiasi mikro USB ir šita kamera užfiksavus kažkokį judėjimą kambaryje arba užfiksavus garsą, jei tarkim vaikas pradėjo verkti, atsiūs jums pranešimą į telefoną. Taip pat galite net ramiai eiti pamiegoti, pailsėti, kol vaikas miega, o kamerytė jūs pažadins su atsiųstu pranešimu. Kamera nebrangi, nesiekia net 40 eurų. Beje, galima įdėti atminties kortelę, kamera kaups įrašus ir įsisaugosite savo šeimos albume, galbūt kažkokius vaiko nuotykius. Beje, tinka ir augintiniams, kurie greužia jūsų stalo kojas.